Šiandien jums savo draugišką ir šiltą ranką ištiesiu aš, Jans Nedeckis. Esu vienas žymiausių 18–19 amžiaus lenkų astronomų. Nenuilstamai stebėjau mažasis planetas, nustatinėjau Saulės ir Mėnulio ir kitų planetų padėtį. Atradau Paladžio asteroidą. Nuo 1807 iki 1815 metų buvau Vilniaus universiteto rektorius. Mano rektoriavimo metais Vilniaus universitetas tapo didžiausiu Europoje ir mokslo kokybė nenusileido nei Oksfordo, nei Kembridžo garsenybėms. Kai pasitraukiau iš rektoriaus pareigų, nes sušlubavo sveikata, suprastėjo regėjimas, įsikūriau Jašiūnuose. Jeigu vyktumėte į mūsų gimnaziją, šį miestelį jūs pravažiuotumėte. Tiesa, Jašiūnų grožis liktų dešinėje pusėje. Nuo 15 iki 18 amžiaus Jašiūnų dvarą valdė Radvilas. Vėliau jį įsigijo Ignotas Balinskis. Mano iniciatyva Mykolas Balinskis pastatė naujus rūmus. Jašiūnų dvaras garsėjo savo biblioteka, kurią papildė ir mano atsivežtos knygos. Jašiūnų dvaras XIX amžiuje buvo žymių mokslo ir kultūros šviesuolių pamėgta vieta. Čia dažnai svečiai buvo poetas Julius Slovackis, astronomas Petras Slavinskis, biologas Stanislovas Jundzevas. Įdomu tai, kad žymus lenkų lietuvių poetas Adomas Mickevičius, važiuodamas aplankyti Marijos, sustodavo ne Jašiūnuose, kur gyvenau aš, o Šalčininkuose. Buvau ištekėjusi, todėl su Adomu Mickevičiumi susitikdavome paslapčia. Adomas svečiuojasi Šalčininkuose, todėl nusiunčiau jam laiškelį. Šį laišką Adomas saugojo visą savo gyvenimą, o prisiminimus apie šį susitikimą išliejo sonete Pasimatymas miške. Tai tu ir taip vėlai? Atleisk, man sunkiai buvo surasti kelią, te mačiau naktinį darbą. Tikėjaisi manęs? Kai aš apie savo brangų, o nedėkingas, galiu nustoti galvojus. Paleisk vaikus brangų, įbučiuoti kojas. Kodėl dėlė? Baugu, po ąžuolyną tankų, keisti nakties garsai skandena orą tvankų. Ak, mes turbūt kalti, jei vis rėgiu pavojus. Pažvelk mane akis, daugiau nebebijosi. Nežiūri šitokių žvilgsnių nusikaltimus. O argi tai kaltė, kad su tavim kalbuosi? Sveikstu lyg žemiškai angelą pažinęs ir taip patogiai nuo savęs pasisodinęs, tarsi su dangiškoju angelu kalbuosi. Jašiūnuose dažnai svečiavosi ir kunigas Povilas Ksaveras Bžostovskis. Aš, Povilas Ksaveras Bžostovskis, kunigas, rašytojas ir reformatorius. Iš Italijos sugrįžęs nupirkau Merkinės dvarą ir aplinkinės žemės ir čia įsteigiau Paulavos Respubliką, kuri turėjo savo konstituciją, herbą, pinigus, iždą, savišalpos kasą, miliciją, gydytoją ir mokyklą. Aš savo valdose panaikinau lažą, žemę išdalijau valstiečiams ir įvedžiau išperkamąjį mokestį. Rūpinusi valstiečių gyvenimą, kultūrą, švietimu, verčiau ir leidau jiems įvairias knygas. Ši respublika gyvavo beveik 30 metų.
39 metų. Pone Vagneri, sakoma, kad Vagnerio gyvenimo šalčininkuose sutampa su šio miesto aukso amžiumi. Jūs prikėlėte kraštą. Kaip jums tai pavyko? Apsigyvenę šalčininkuose mes įkūrėme naujas darbo vietas – spiritų gamyklą ir sūrį. Girdėjome ir apie Ledvigą, bei lapų ir temperos fabriką. Taip. Savo darbininkams tai sudarėte puikias sąlygas. Taip, spiritų gamykloje ir Ledvijoje įrengėme vonias, dušus bei valgyklą. Tai visi tai darbininkus. Ar tiesa, kad prie jūsų miesto architektūros prisidėjo Vilniaus katedros bei kitų žymių kultūros paminklo autorius Laurynas Stuopas Gucevičius? Tiesa, Laurynas Stuopas Gucevičius suprojektuotą koplytėlę, dažnai vadinamą šalčininkų vizitinę kortelę, galite pamatyti kairėje Lenkų įmiestą pusėje. Tai mūrinė 6 metrų aukščio koplytėlė, prie kurios galite stabtelti ir pasimelsti už savo bei miesto gerovę. Ačiū, pone Vagneri. Ačiū Jums. Esu žurnalistė. Neseniai lankiausi 10 kilometrų nuo Merkinės įsikūrusiame Taboriškių kaime, kuriame visą savo gyvenimą praleido žinoma 20 amžiaus pabaigos liaudies menininkė Ana Krėpštė. Mums duotame interviu ponia Ana papasakojo, kaip tapymas padėjo jai laimėti mūšį su nuolatiniu skausmu. Dirbdama prie paveikslo, ji užsimiršdavo. Pati neturėjo galimybės keliauti, užtat keliavo jos paveikslai. Tik Afrikoje jų nėra, bet kas ten žino, gal jau ir tenai nukeliavo. Nutapė per 3,5 tūkstančių paveikslų. Likus ponia Ana kamavo nuo pat vaikystės. Sirgo hipertenzija ir cukraligė. Gyveno 2 infarktus, 2 insultus, klinikinę mirtį. Sirgo osteoporozę. Per 75 metus turėjo 77 kaulų lūžius. Ponia Ana namuose tvarkėsi pati. Kartą net atvažiavo žmonių grupė iš Švedijos ir filmavo, kaip ji gamina valgyti. Skalbė, šuo ir žuvis. Sakė, kad tas filmas padės neįgaliesiems kažkur tolimoje Skandinavijoje. 30 metų buvo prikaustyta prie neįgaliųjų vežimėlio, kuriame sėdėjo ant lentučių. Į lovą perkeldavo jos brolio padarytas prietaisas. Kartu su tomis lentutėmis ponia Ana ir miegojo, jeigu tai galima pavadinti miegu, pusiau atsigulusi. Kitai po kiekvienos nakties turėtų naują kaulų lūžį. Ponia Ana mirė 2007 metais. Ši šventa kankinė paliko parką, kuriame įamžino nuostabią šalčininkų žemės gamtą. O šalčininkų kraštas turi kuo didžiuotis. Pavyzdžiui, Tėveniškių regioninių parkų. Žinai, Alina, visą laiką galvojau, kodėl Tėveniškių kraštas taip keistai atrodo Lietuvos žemėlapyje, lyg koks Erventiksas, kurį iš visų pusių suko Baltarusijos žemės. Visai neseniai senelis pasakojo labai įdomią istoriją. Sakoma, kad Kremliuje, braižant grąžinto Vilniaus krašto sienas, žemėlapyje gulėjusi Stalino pypkė. Niekas neišdrįso jos pajudinti, tad ir apibrėžė valstybės sienos liniją. Aš tai jau girdėjau, Evelina, bet tai tik spėlionės. Viena, tikrai žinau, kad mes su tavimi gyvename unikaliose apylinkėse. Tėveniškės guli 5 istorinių kelių sankryžoje, todėl keturkampė miesto aikštė yra ypač saugoma, tai urbanistikos paminklas. Sakoma, kad Tėveniškių bažnyčioje metėsi pati Barbora Radvilaitė, nes apylinkėse buvo jos pirmojo vyro Stanislovo Goštauto dvarų ir žemių. Taip, Alina, Tėveniškių kraštas kupinas praeities dvelksmo, tūkstantmečių kapinai, Krikščionių piliakalnis, mitologiniai akmenys, Jankelis, Inkiliukas ir Mokas. Mokas kaip anykščių puntukas, apipintas legendomis ir padavimais. Evelina,
žadėjau, kad greitai pasimatysime. Nors pats iš Marienburgo sutiko gyventi Lietuvoje. Čia, toli nuo savo gimtinės. Man pastatė itališką stiliaus pilį. Voitiekas puikus pirklys, bet taip pat ir drąsus karys išjojo į mūšio lauką. Nebegrįžo. Vyro mirties Dorota Šarcienė buvo per sunku gyventi Norviliškių žemėse, tad ji pasikvietė iš Vilniaus pranciškonus ir atidavė jiems savo pilį. Vienuoliai gyveno pilyje iki pat vienuolyno uždarymo. Prieš 5 metus baigėsi pilies renovacijos darbai, o po metų įvyko didžiausias Baltijos šalyse muzikos ir meno festivalis Picių Gėlė, trunkantis 3 dienas ir 2 naktis. Kasmet jame dalyvauja apie 30 grupių ir 15 000 žmonių. Su tokiom grupėm kaip Groove Armada, Gogol Bordelo, Marčeva, Tataro, dalyviai griauna sienas ir susivienyja į vieną didelį šeimą. O kai orai geri, dalyviai gali pasilikti Šalčininkų rajone dar vienai dienai ir paplaukyti Baidarėmis po Merkį. Kadangi šį 203 km upė teka po Rūdninkų girias, dalyviai gali pasivaikščioti po mišką, kurio kadaise mėgo vaikščioti Žygimantas Augustas ir Barbara Radvilaitė. Atsimeni, mūsų atvykamas susitikimą. O taip, susipažinome tavo godumo dėka. Mano godumo dėka ir kuo jis pasireiškia. Nenorėjau prarasti pusės turto, nes mano vyras nepaliko man įkų. Ir jeigu ne tas, kaip tu vadini tavo godumas, tavo motina nebūtų tavęs išsiuntusi į Geranionas. Ir nepraleistume smaigių savaičių su skaniais nepapuoštoto naštelė, kai Vilniuje atseit siautė matas, dėl kurio vadovas negalėjo grįžti. Bet taigi gera. Dabar tu esi mano teisėta žmona, o aš pasižadu laimėti mūšį dėl tavo karūnavimo. Karūna man nėra svarbi. Noriu būti tik šalia tavęs, savo gyvenimo meilės. Pažadėk man vieną dalyką. Kai mirsiu, palaidosi mane ne Varnoje, o Vilniuje, mūsų meilės mieste. Vartvaro kaime. Tik pažadėk. Pažadu. Visada žavėjusi tau senelių. Turėjo 12 vaikų, daugybę pareigų, bet visada rasdavo laiko savo pomėgių. Nečiok. Ir vis ieškodavo naujų miškų. Bet Rūdninkų girias mėgo